Labadiena, čia Kauno dienos studija ir man išties labai smagu pristatyti šios laidos svečią Joną Mačiulį. Sveiki. Labadiena, Malonu. Jonai. Nesinai manęs klausė prieš pokalbį ir jaudinusi, sakiau, kad nesijaudinu, tai šį kartą jaudinusi, nes su Jonu pabendrauti norėjau labai seniai, kadangi labai gerbiu jį kaip krepšininką ir labai įdomi asmenybė. Tai va, tai šiandien kiek čia mums pavyks, pabandysim prasibėgti per Jono karjerą, gal kažkiek apie dabartinį Žalgirį, daugiau gal ateitį, apie dabartinį jau čia kaip ir aišku ir prikalbėta daug. Tai, Jonai, natūralus pirmas klausimas, asilą daraugini? Ne, asilas iškomandiruotas yra į Dzūkiją, į sodybą pas pusbrolį. Ten jisai užsiminėja gerais darbais ir edukaciniam programom yra įtrauktas, tai dabar jau jisai... Asilą Jonui draugai per Joninės, jeigu neklystu. Ja, tai prieš jau 3 metus. Tai jisai tikrai yra, viskas gerai, gyvena, atžalų susilaukė. Tai taip, kad viskas gerai. Dabar sakiau, reikės, sakau, draugų va, gimtadienį ir tie kiekvienam po mažiuką. Ras rytais pririšta prie tvoros. Palikonį. Ačiū, draugai. Atsidėkoti jam reikės. Man tuomet įspūdį dar padarė ne tik dovana draugų, bet ir kad tie draugai, kaip tu minėjai, nuo 5 klasės, vienam suolė sėdė. Ja. Tai kažką sako apie tave kaip žmogų. Na, neišpuikai, nepradėjai draugauti vien tik tai su ten. Ne, man kaip tik ir, kaip pasakyti, čia mūsų tai tokia kompanija, tai yra iš viso išskirtinė, nes kiek pasikalbam su draugai, kiek pasikalba su kitais, aš irgi, kad tokia kompanija mūsų yra 9 vaikinai, 7 mūsų yra nuo, sakykime, vienai par kitai buvę klasiokai, nuo 5 klasės VDU Rasos gimnazijoje. Tai A, B, tai mainėmės, tai klasė mainėmės, bet visi kažkur tai esam vienoj klasėj pabuvoję. Tai va tas va iš tikrųjų išlikom, visi, mūsų visus vienyje iš tikrųjų tos daugiausiai tai hobis krepšinį pažiūrėt, po krepšinio pasėdėt aptart. Natūralu. tai va tas va mumis, kaip sakyt, vienyje ir tikrai mes visi išlikom ir jie ir atvažiuodavo, kur aš žaisdavau visą laiką, susiorganizuodavo mano gimtadienio kelionės ir taip, na, sakykime, visi dabar jau ir šeimom bendraujam, kai jau susilaukėm atžalų ir sukūrėm šeimas, tai tokia išskirtinė, sakykime, draugystė yra, jo. Nes ir 9, kad vyrai tiek metų liktų draugais. Nu, taip, jo. Ne, pora yra prisijungę, sakykime, per draugų draugus, bet irgi daug, irgi yra jau apie 16-17 metų, kur prisijungia ir tie naujokai tie, kur prisijungia. O jau jeigu taip paėmus, sakykime, tie nuo 12 metų, tai va, kiek jau čia 24 metai, 25 metai. Nu, laiko patikrinta jau. Jau laiko patikrinti draugai ir viskas. Tai čia jau tikrai yra išskirtinė kompanija. Kada esi tavęs apie žvaigždžių lygą klausė, pamenu, ir patiko tavo atsakymas, kad, na, tavo statuse, ne tik tavo, bet ir aktoriai, tu aktoriam atsakinėjai, kad jūs irgi tikriausiai sirgė žvaigždžių lyga esat, bet kad tu įvardinėjai, tavo atveju tai daugiau buvo užsidarimas nuo pasaulio, nes kuomet atstovauju savo šalį, visiems pradeda atrodyti, kad tu esi kaip ir nusavybė, tai įsivaizduoju, gali tau prieit, pradėti pasakot, aiškint, kaip gyvent, kaip žaist. Taip, iš tikrųjų, tai gal ne tai, kad prieit, kai aiškint, kaip gyvent, kaip žaist, bet, ta prasme, ypač kai tau sekasi gerai, ten po tų 2015 metų, tai tas toksai pradeda visi tą patį per tą patį klausinėja ir taip toliau, ir tu pasidarai visiems įdomus, ir jeigu tai būtų ankstyvo jaunystėje, sakykime, ten kokie 19-20 metų, tokie dalykai, tai paprasčiausiai tu pamiršti, kad nu, koks tavo yra pagrindinis darbas, tavo pagrindinis darbas yra žaist krepšinį. Tai manau, kad visi esam prasirgę tą žvaigždžių ligą, vienai par kitaip tikrai. Manau, kad niekam nepavyko pabėgti nuo jos, tik, sakykime, vėl tų pačių galbūt draugų dėka, esam ir pasikalbėję, kad jau gal biškį, kaip liaudiškai tariant, gal ir užbangavęs biškį, gal nusileisk ir taip toliau, bet, kaip pasakyti, yra viskas normalu ir man kažkaip toksai, tu kaip ten žvaigždžių lyga susirgi, naujų draugų atsiranda ir taip toliau, baliai, festivaliai, visi tie, kažkaip manęs tas netraukė, tos naujos draugystės, nauji bendravimai, tie fake tokie, nu, ir tas labai greitai atsistatė, kad vis tiek yra tie nuolatiniai draugai, su kuriais bendrauji ir ta, matai, kad tenais prieš juos tai nėra ką vaidinti. Jie tave puikiai pažįsta. Jie mane puikiai pažįsta nuo 12 metų, tai nėra prieš juos ką vaidinti. Tai,
Ir tai vat ir iš Bet tikrųjų... tu toks visą laiką darė įspūdį, kad na, tvirtai ant žemės stovintis. Šeima galų gale, nuostabi šeima, nuostabi Man kažkaip tai dukrytės. Nedaro įspūdžio ta kitų žmonių nuomonė. Sakykime, ten nežinau, oi, kodėl tu su kokia nors ten kitokia mašina važinėjai, arba dėl ko tu tenais neturi namo didelio, arba dėl ko tu tenais Instagram'e nedidi, ką tu valgai, kaip mėgi ir taip toliau. Man iš viso neįdomu. Ypač tie dalykai, aš, sakykime, turiu savo požiūrį į gyvenimą. Aš nežinau, jisai gali būti vieniem teisingas, kitiem neteisingas. Bet man pagal mano gyvenimo, sakykime, pakol kas, kaip man, aš galvoju, kad man sekasi ir kaip man šeima, draugai, gyvenimo stilius, sakykime, aš galvoju, kad pakankamai sėkmingai gyvenu. Ir man tie kiti dalykai nelabai įdomus. Ir kurie žmonės, sakykime, turi panašų, yra vyresni ir turi panašų mąstymą, man jų nuomonė tikrai įdomi yra. Ir kaip pasakyti, ir jų pagyrimai yra įdomus. Mm. Ir kartai susilauki pagyrimų, sakykime, iš verslininkų dėl vienokių ar kitokių sprendimų. Sakai, nu va, reiškia, kažką gerai darau, o ne iš to, kur naktiniam klube, tai ką tu čia dabar, kokią mašiną važinėjai, ko nenusipirkti naujos ar dar kažką. Na, tai kiekvienam savo, vieniem tie tokie pagyrimai daro įspūdį ir reguliuoja jų gyvenimo sprendimus ir taip toliau, mano kitokie truputėlį. Amžinatelis į tėvelis, manau, labai daug įskiepijo, nes čia jau galima prisiminti ir tavo pačią pradžią, kaip tave į darželį net savarankiškai leisdavo, kiek irgi prisimenu skaičiau. Ne, į darželį tai neleisdavo, nes darželio tai iš tikrųjų į darželį leido iki 4,5 metų, bet tai ten buvo sukilėlių gatvėje, dabar atsimenu sukilėlių 73-38, kur gyvenom. Gal kas gyveno? Gyveno vieną kambario butas tenais, visa šeima gyvenom tenais, tai manau, kad gyveno, namo stovi. Tai buvo per kiemą perėjai darželis, tai ten išėjai tik tais. Ten žurnalistai taip gražiai parašė, kad nes aš atsimenu, kad už pusnės išvedė tėvelis, parodė kryptį. Čia į mokyklą, pirmą klasę būdavo, taip, nes dar tas garsusis Karmėlavos, ten tas kalnas būdavo, kur autobusai nepravažiuodavo, po to tik tais va naujo kelią, kai pastatė jau. Tai jo, būdavo toks dalykas, kad... Nes paskui Karmėlavą persikėlė, kad ten 5 metų. Nuo 5 metų maždaug, tai darželį nuo tada nejau ir po to jau tik tais... Bet į treniruotės jau savarankiškai važinėjau. Jo, bet tai nuo pirmos klasės. Ir su persėdimais ten... Taip. Tai, iš Karmėlavos, nu čia mes kauniešiai žinom, ką iki Sabonynės. Ne, tai būdavo įvairiai. Būdavo arba važiuodavai su troleibusais tiesiai iš mokyklos, arba važiuodavai iš Karmėlavos tiesiai su autobusu dar tada, kai į treniruotės, tai ten tik vyresni į Baršausko gatvę, jau į Saboninę vadinamą Saboninė, važiuodavo, jo, Baršausko 66. Tai jau mes tenais tik nuo 16 metų. Ir visi maždaug nuo 16 metų, nes salė viena būdavo, tai ten laikas būdavo toksai suspaustas. Tai vaikai, o iki tol, kur treniruotės? Vyresnės mokykloj. Ai, vyresnės? Vyresnės mokykloj treniruodavomės, tai tekdavo atvažiuoti iki sustojimo, važiuodavo ten kaip tik Jonavos autobusas irgi sustodavo, Jonava Kaunas, kur kursuodavo ir tekdavo pereiti per garsiuosius partizanų kiemus. Tai aš pats iš partizanų. Tai tenais būdavo iššūkis, laukdavom, susibūriuodavom visą komandą ir tada bėgom. Partizanai kieti buvo, čia faktas. Jo, partizanai būdavo kieti, bet iš viso tie laikai ten būdavo laukiniai vakarai. Bet va, žinai, man kažkaip, kol kažkiek daugiau gal ar nepasidomėjau, tu va, atrodėjai prie tų, kuris nebėgtų, kur gali užsivyt, žinai, gal ir tas garsusis interviu Vidui Mačiuliui, kur su Linu Kleiza būdavo. Laikais ten po vieną niekas nevaikščiodavo aplamai, nes visi būriuodavosi. Tai ten, kur būdavo, sakykime, kai tekdavo per Kalniečių prekybos centrą, kur dabar jau nugriovė praeitį, tai tenais galėdavo ir vienas, nes ten žinai, kad daug žmonių tai atsikirsi. A tenais vakarais, ypač žiemos vakarais, kai reikdavo eiti ir nu, tam darželį, ten sėdi gauja. Darželį visada. Ja, darželį sėdėdavo gauja, nu tai ką tai ten vienas, nu tai bėgi. Visko būdavo, bet dažniausiai tekdavo bėgti. Pats nebuvai chuliganavotas. Nu, išdykęs natūralu, judrus. Išdykęs ten, sakykime, kamulių rūbiniai mokyklos, kai žaisdavai ten lempos išdaužytos, langai išdaužyti, tai būdavo truputėlį. Nepiktybiniai, čia toksai jau, jo, čia iš dykumo labiau, sakykime, būdavo tokie dalykai daromi, nenusėdima vietoje ir su ta
Bet žinai, kai būna bendramžių tarpio matosi, kuris, na, jau krepšininkas, paskui ten Sabonio krepšinio mokykla, vis tiek jau ir pavažinėja, ten jau treningiukas, kai tais laikais kedukai geresni, vis tiek toks biskiai atsiranda jau, žinai. Ne, to kažkaip tai nebuvo iš tikrųjų tam laiko, nes, sakykime, kiti ten, nežinau, po pamokų, kurie nelankė jokių būrelių arba lankydavo, turėdavo to laiko, o aš... Žiūriu, kad yra laiko, tai grįždavau namo pavalgyti, tas irgi užtrunka, į vieną pusę vis tiek su autobusu 45 minutės, atgal 45 minutės, tai apie to, kad dar pavalgai, taip toliau apie to, kad trintumėsi 2 valandas kieme, važiuodavai pavalgyti ir taip toliau, nebūdavo to laiko iš tikrųjų tam užmiesti gyvenant tais laikais. Ir plus labai pareigingai treniruotas lankiai, kaip aš suprantu. Jo, tas kažkodėl buvo, man ir po šiai dienai, ta prasme, kaip sakyti, kai va, ir siūlė dabar tuos kontraktus LKL žai, sako, na tai tu čia kaip nori, iš Kauno atvažiuosi, neatvažiuosi, svarbu varžybose. Kaip Leiza sakė, sutapkė mane. Sakau, nu ne, aš taip ne, arba aš darau, arba aš aplamai darbą darau, arba aš jo nedarau. Yra toks pasirinkimas, ar nėra toksai per pusę, padarysiu, nepadarysiu, tai toksai irgi yra, žmonės kartais nesupranta, sako, kam tau to reikia, nu taigi, nu važiuok, ten tą pinigą pasiimsi ir taip toliau, nu... Arba darai, arba nedarai, nes po to visas tas yra pasiekoje, viskas, tu treniruotės praleidi, rezultato varžybose nebus, tada žurnalistai rašys, jau tas senis nepažaidžia ir taip toliau, tada paims nervas, tada pradėsi treniruotis. Nu ir užburtas ratas, žinai, toksai, nu tai čia arba darai darbą, arba nedarai iš viso. Na, ką bet savo vardą tu tikrai saugoji? Ta prasme, va to aš svarbiausiai, kad jau tas vardas buvo toksai, kad jau koks jisai buvo, kad nu, darbštus ten dėl komandos ir taip toliau. Ir nu, nenorėjau jau jo, kad ten... Tas pats Dainius Adomaitis tiek pokalbėjo, jeigu aš manau, mes pašukinėsim, pamenu, ir apie tave sakęs, kad Jonas į rinktinę visada jau ten nebent jau visiškai nebegalėtų paeiti. Tai ne tik klubuose, bet į rinktinį, vėlgi rinktinį, žinom, būdavo atveju ten, nu, baldus reikia perkraustyti vienas garsiausių. Bet aš manau, kad baldus reikia perskirstyti, tai manau, kad ten būdavo, aš nežinau tos situacijos iš tikrųjų, aš girdėjau tą situaciją, bet aš nežinau. Nu, čia aš tik tai tokia kaip pavyzdį tai, sakau. Jo. Bet tais laikais ten, nu, taip būdavo tais laikais, kad tie mūsų funkcionieriai nesielgdavo su krepšininkais, kai su žmonėm. Ir tada buvo tų pasirinkimo krepšininkų daug. Nori važiuoti, nori nevažiuoti, kitą paimsim. Ir su tavim nei skaitydavosi, nei ką. Dabar iš tikrųjų tai yra... Nes mes atvažiuojam už dyką. Ar mes atvažiuojam visą laiką žaisti už dyką. Ir kaip jokiausi paprastas dalykas, skridau po 2015 metų finalo su ispanais namo. Ispanai, o, sako, premijos. Sakau, mum irgi, sakau. Sako, tokie gausit. Sakau, 2500 eurų už pirmą, už antrą vietą Europos čempionatė. Sako, mes po 200 tūkstančių kiekvienas. Tai va, tau yra skirtumai. Plius jie gauna kiekvieną dieną po 500 eurų dienpinigių. Mes atvažiuojam, maitinimas, su normuota, aišku, gyvenam ten, sakykime, geruose viešbučiuose ir taip toliau, ten į pirmą stovyklą. Vėl aš nekaip geruose buvau, aš mačiau, nu, viešbutis kaip, ne, nu, viešbutis geras. Dabar jau tikrai, va, kaip... Ypač nuo Arvido Sabonio, va, tų 11 metų. Nu, labai Sabonis, ar ne, labai tą... Jo, jie suprato tas, kad yra ten geriau ne... Nes anksčiau tai būdavo, gyvendavom Palangoje Žilvinę šešiviečiam kambarį. Būdavo pirmas aukštas, salionas, vienas kambarys, salionas, kambarys ir į antrą aukštą dar vienas kambarys. Vars negyvendavom tokiose dalykuose, bet duodavo dienpinigių po 20 litų, man atrodo, tais laikais. Tai, nu, tai buvo pavalgyti. Nu, okay. O geriau jie sako, reikia tartis dėl gyvenimo sąlygų, tai ir Vanagupė, sakykime, ir kiti, ir kaip išvažiuojam viešbučiuose ir čempionatuose po vieną gyvenam, tokio turim privatumo, ne visi, bet jau tie, sakykime, veteranai. Tai yra to, kai skrendam į varžybą, skrendam su užsakomaisiais jau reisais, ne su persėdimais 5, net ir į tas draugiškas varžybas. Susikoperuojam su komanda ten, sakykime, skrendam į Serbiją, iš Serbijos su serbais grįžtam vienu lėktuvu, jie po to atgal ten. Nu, yra tokių visokių dalykų, kurie tikrai pagerino tą dalyką, bet nu, toli gražu nuo... Finansai toli gražu nuo ispanų, nuo italų ir taip toliau. Taip man rimtas Lietuvos krepšinio, nu, kaip veikėjas yra pasakojęs tikrą istoriją, kaip ispanai ėjo derėtis, kiek gaus premijų, ten milijonai, ta pasim, nu, visai komandai, kai išsiskirsto po keli šimtus tūkstančių. Ir ten 5 ir kiek, ne, per mažai dar, ten kelkit premiją. Ne, tai va čia va ir yra toksai dalykas, o mumis kala, ką, jie čia gauna didžiausią finansavimą ir taip toliau, nu...
Va čia, va, žinai, tas momentas man nuo seno ir aš galvoju, jums krepšininkams visuomet atrodo, kad iš jūsų per daug reikalauja mes ir gali. Ne, ne per daug. Mes patys iš tikrųjų gerai, kad per daug reikalauja, tada pasiekia maksimumą visą laiką. Kiek tas maksimumas yra vienais ar kitais metais, tai jau čia kaip gaunasi, kaip sakyti, taip gaunasi, bet man tenais, kaip verkia visi ten tie lengvatlečiai ar dar kažkas, tai jie taip, bet jie yra ten tie, gauna ten tos olimpinius pinigus ir kiekvienam ten, kuris jau tas olimpietis, tas vadinamas normatyvus, mes krepšininkai, gerai, pirmą kartą praleidom olimpinės, o iki to trijose, aš asmeniškai trijose jokių nieko. Stipendijų nieko nemokė. Nieko, mes nieko, kaip krepšininkai, mes nieko negalime. Ne, šiaip kaip tu sakai, olimpiečiai, taigi mokama. Ne, tai taip, bet tai jie tų neskaičiuoja, nes ten jiem tai privaloma. Jie krepšininkai sezono metu daug užsidirba. Nu, tipo, jūs turtingi, jums jau nieko nereikia. Čia vat yra tas dabar labai gajus toks dalykas, kaip ir dabar man irgi skambina visi, atvažiuok ten, sakau, tai palauk. Tai tu turtingas, sakau, jo, aš pinigų turiu savo, ne jum. Tai čia... Galų galia žinai, kaip jos susidirba į tos pinigus. Ja, galų galia žinau, kaip susidirbau. Tai čia kiek daug kainavo tai? Tie dalykai, laikas ir taip toliau. Ir 12 metų užsienį gyvent be šeimos, be, nu, su savo šeima, bet be, sakykime, tėvus aplankai vieną kartą į metus. Tai manau, nu, tie žmonės sako, man tokius pinigus mokėtų. Jo, bet po to, kai tenka tą pagyvent, kaip sako, tai ką tu, taigi kalėdos, tai sako, sakau, taip, aš viskas, va, už valandos treniruoti. Kūčių, esu vieną kartą treniravęsis kūčių vakarą, 7 vakaro. Tai sako, kokius, taigi reikia prie stalo sėsti. Bet po to ir pinigai skiriasi tavo tenais, tu ten kalėdoji 3-4 dienas, o aš nekalėdoju. Tai, bet tai po to tu man nesaky, kad aš tos pinigus uždyką gaunu. Bet jiem, nu, yra toks žmonių požiūris, kad ir viskas lengvai. Ir šiandien gražiausi metai, nu, pati jaunystė, o tu, tai. Treniruočių salė, varžybos, tai, lėktuvas, tai. Daug šalių matei. Kiek tu tose šalyse pamatei, būdamas krepšininkas? Nieko. Jeigu ne žaidė, aš įsivaizduoju, atskrendi tik žaisti rungtynių, tai jeigu nu, ne, negyveni toje šalyje, tai... Taip, atskrendi tų varžybų ir žaisti, tai jeigu, sakykime, kaip iš jūsų su Madrido Realu būdavo, tai iš jūsų atskrendi vakare, naktį jau permėgi, pasitreniruoji ryte, sužaidi varžybas, po varžybų įskrendi, viskas, ten būdavo net 24 valandų nesigaudavo. Tai ten tikrai neįsi į raudoną aikštę, ar dar kažkur prie ten fotografuotis, ar dar kažką į tą mečetę ten Istambulę fotografuotis, tą Agiją Mariją, kokią tenai Sofiją. Agija Sofija, man atrodo, yra ten ta garsioji. Neįsi į ten tos dalykus fotografuotis. Nes nėra kada. Nėra kada. Grįžtam tada dar į pradžią. 16 metų būdamas, išgirdai, kad esi neperspektyvus. Čia irgi vienoje laidoje esi pasakojęs, kad tau Žalgirio, kažkas iš Žalgirio klubo pasakė, kad esi neperspektyvus, žodžiu, nieko iš tavęs nebus. Tai čia, aišku, galima kalbėti, nu, kaip sakyti, funkcionieriai, gal kitaip jų galvos veikia tuo metu. Ne, paprasčiau. Tokio amžiaus vaikui, nu, vaikui, paaugliui dar pasakyti, kad iš tavęs nieko nebus, jau, man atrodo, negerai yra. Nu, tai kiekvienas, tai va čia va ir yra, dabar mes čia vis lepinam tuos vaikus, jiem čia negerai, čia jo negalima, kuo greičiau realybę suvoki, tai arba užsispiri ir darai įrodinėjai, kaip aš visą gyvenimą įrodinėjau, tu negabus tam, tu negali žaisti krepšinio, tavo metimas blogas, tavo ten tas, tu niekada nežaisi, ai, išvažiavo į Kėdainius, jau į Kėdainius išmestas į Žalgirį negrįž, grįžo į Žalgirį. Ai, Žalgirį čia jiems sekasi, nes nėra žaidėjų, išvažiavo į Milaną, ai, čia tas, tada išvažiavo į Panathinaikos, ai, vėl čia jam per gerai, tada išvažiavo į Madridą. Ir vis tiem žmonėm, nieko nevertas, bet tie, kurie pinigus moka, galvoja, kad vertas, a tie, kurie žiūri, ne. Tai čia kaip sakyt, visą laiką tas yra, visą laiką įrodinėjai, gyveni ir įrodinėjai, kad kažko yra vertas. Tai tau naudai išėjo tas, ne, pasakymas. Nu, taip, iš tikrųjų gal vat ir buvo toksai dalykas, kad per ankstinę susuko galvos, nes mes tam susirinkime sėdėjom du žaidėjai ir vienam pasakė, va, tu tai pabūk už dyką čianais, tai yra man, o kitam sako, nu vat, sako, tu būk už dyką, nes va reikia šitą mokėti, nes jisai perspektyvus ir jį reikia išleisti į NBA. Ir kad jisai maždaug turėtų už ką pavalgyti, jam reikia. Gerai, nu ką.
Reikia, tai reikia be problemų. Nu ir viskas, tai čia yra... O tas kitas išvyko paskui į NBA? Išvyko ten keliai metam. Išvyko į NBA, gavo į galvą, susitrenkė galvą ir grįžo atgal. Jau žinau, apie ką kalbėjau. Nes ar taip, jo. Tai yra tų dalykų, kur, kaip pasakyti, tas lepinimas, tas, kaip angliškas, tas babysitting, yra kartais tupinėjimas pakenkia. Ir susuka galvą, o aš, bet aš turiu stengtis, nes jau žinojau, kad, kaip pasakyti, jau vis tiek buvo čia pirmi metai tam dubleriuose, nežinau, kaip čia bus su mokslais, nes treniruotės dvi, to pasidarė treniruotės trys, tai arba tu, kaip sakau, arba darai, arba nedarai. Vieni bandė ir mokslus derinti, ir sportą derinti, kiti ateidavo į vieną iš trijų treniruočių, tiksliau, trys būdavo tik tais man, Pauliui ir Mantui. Dažniausiai būdavo trys treniruotės, nes reikėdavo per dar į treniruoklių salės pirmadienį, antradienį, trečiadienį nueiti. Tai būdavo, tai arba darai, arba nedarai. Tai aš pasirinkau visas jėgas mesti į krepšinį. Bus kaip bus, nes matau perspektyvos didesnės krepšinėje negu. Nors šiaip man įdomu, aš kažkaip anksčiau galvodavau, kad tu buvai tas, kur buvo nuo pradžių, žinai, nuo mažens, aišku, ne, kad vadišiau bus krepšininkas. O pasirodo, tau... Ne, aš iki 15 metų iš visų dar galvoju, 14 metų dar mane Romualdas Petronis buvo, 14 ar 13 metų buvo atkabinęs nuo pirmos komandos, jau į antrą, nes, mažas, neaugo. Nes, tėvas, aukštas, mama 1,60 m. Tai mamytė. Gal į mamą bus, jau viskas aišku. Ir po to 14-15, jau kai stypau. Jau. Nes aš tikrai žinau, kad ir jauni žmonės pažiūri su krepšininkais pokalbius, kiek čia jau būna studija apie krepšinį, tai labai tą perduoti, žinai, kas geriau papasakos, kaip vyksta dalykai, negu žmogus, kuris praėjo tuos kelius, žinai. Tai va taip, jo, atkabintas, neperspektyvus, niekam tikęs. Štai ir prašau, darbas. Tai va, ir tas, kaip sakyt, vieni matom, turim ten tų pavyzdžių apie Kėlį, Žydrūną Kėlį, neseniai straipsnis buvo, kaip perspektyvus buvo nuo mažų dienų. Geresnis už Kalnietį. Jo, ir žinokit, taip, tikrai aikštės matymą turėjo, greitį, staigumą, ten galvą, ten jo metų žaidėjai jo nesuprasdavo, kaip turi daryti, nes kamuoliai parastovė į veidą pareidavo ir jie nepagaudavo. Bet tą turėjo, bet, užklasinė veikla buvo stipresnė. Tai Vilmantas Dilys. Lygiai tas pats, yra ta talentai yra, ir kaip... Ir jeigu procentaliai paėmus iš tų tikrųjų talentų, tai išaugo mažiau krepšininkų negu iš tų, kurie buvo arba nurašyti, arba buvo vidutiniokai. Paulius Stankūnas tas pats irgi ten... Taip. Jisai savo komandai, sakykime, saboniniai, kai mes vadinam, tikrai jau buvo prie vedančių, jau ten buvo, bet vėlyvo brendimo irgi, tai taip pat ir visi kažkaip ir užaugom. Su Paulium, su Mantu, Rasos gimnazijų irgi mokytis, likot draugais... Ir už... susirašom, pabendraujam, susirašom tikrai. Nes tai jūsų triulė daro mano, aš ten pamenu, Beros kalbėjo, kad tą triulę reikia draskyti, tai vis tiek tokia hebrytė buvo. Buvo tokių dalykų, tenais draskė, bandė draskyti ir taip toliau. Aš tada iš karto pats išvažiavau į Milaną ir jisai džiaugiasi ir taip toliau, bet... Dar apie Romano turiu vieną klausimą, bet vėliau užduosiu gerą klausimą, labai senai norėjau paklausti tavęs, nes iš ne vieno esu girdėjęs tą istoriją. Bet prieš tai dar Nevėžis, jo dubleriai Žalgirio, po to Nevėžis pirmas sezonas, ar ne, ten viskas ok, statistika jau gera LKL, ir tave paima į Žalgirį, vėlgi kaip atsakėjai, nes klubas pinigų neturi, legionierių gerų nupirkti negali, tai ateis jaunas, už 300 litų, kiek tau buvo ten pirmas kontraktas. Tūkstantis buvo 300 litų už dublerius, gaudavo, man atrodo. Jo, tai už tūkstantį. Bet paskui pirmam sezone Žalgiris irgi esi sakęs, 3 kartus persirašė su tavim kontraktą, jau vadinas pradėjo įrodyti. Tie metai buvo pagrindė, tai buvo, man atrodo, tokios dvejonės, ką aš galiu padaryti, ne dėl ką aikšteliai galiu padaryti, bet apskritai, nes Kėdainiuose daugiau žaidžiau 4 numeriu. O jiem reikėjo, man atrodo, tais metais išvyko Timinskas ir jiem reikėjo tokio, sakykime, tvirto 3 numerio. Su tokiam blazdom kaip pas Timinską. Jo, ir jie nežinojo, kaip man seksis gynyboje vaikytis tuos kūdesnius, mažesnius 3 numerius negu aš, nes buvau tikrai
toksai biški pasikačialinės, kaip buvo, sakykime. Buvau. Tai buvo, buvo, ta, buvo, tai vat jie nežinojo kaip ir tada buvom ir dar Šalenga buvo, man atrodo. Ne, pirmais metais nebuvo. Nebuvo. Buvo Serapinas ir buvo Regi Freemanas. Jo, Freemanas. Jo, tai, tai vat tie, tie su tais žaidėjais, jie, jie aš buvau, kaip pasakyti, trečias numeris, mm. kur nežinojo, kas bus su manim, bet, kaip sakyti, ėjau ir, ir, pirm, ir buvo, dabar aš bijau pasakyti, man atrodo, pirmas kontraktas buvo 1000 eurų, po to pakėlė. Dolerių gal dar? Ne, eurų. Eurų jis mokėjo. Pakėlė ir po to jau vidurių sezono pakėlė ir po to sezono persirašiau dar naują kontraktą ilgalaikį 4 metų. 3 papildomai. Bet 1000 eurų nu jaunam žmogui tiem laikam tikrai buvo geri pinigai. O Jezu, tais laikais, o Jezu. Taigi viskas. Ką nori daryti mieste? Užtenka viskam. Viskam užtenka ir, ir būtą iš karto nusipirkau, ta prasme, ir buvo toks kaip finansinės drausmės garantas. Nu, bet kad, tai va matai vis tiek, kad čia ne, ką apie tave ir kalbam, būtą pirkai. Ne poliai mašina ten geriausia. Iš karto įsikrausčiau iš tėvų į partizanus tuos. tai iš karto jo, nusipirkau būtą ir buvo toks kaip finansinės drausmės dalykas, kur es, nu, įnašą įsinešiau, bet reikia paskolas mokėti, reikia viskas ir toks. Nu, negali buvo... ištaškyti vadinti. Jo, negali visko padėti kur nors metelicui. O aikštelėje Timinsko batai dideli labai buvo palikti. Nu, tai perkelti ne prasme be abejo, bet kaip į Timinsko vietą daug mažai. Jo, tai kaip pasakyti, tada jau buvo ta jau euforija irgi nukritus per tos 6 metus, ta eurolyginė euforija, kad tenais jau vėl Žalgiris buvo grįžęs į savo įprastas vėžes ir buvo tik tais tie, kaip pasakyti, norai pakliūti į sekantį etapą pagrindę, o kaip bus po to, kaip bus. Nors komanda nebloga, bet Tanoka Biordas, brolis ja, Dariušas, ar nebuvo. Jo, brolis tu, buvo, taip. Paskui šitas Kenny Andersonas. Kenny Andersonas, bet vėliau jis atvažiavo. Vėliau. Rimanas, kaip minė. Jo, Larija Juso. Juso tas, jo, Bagackis taip, dar. Jo, taip buvo tų žaidėjų, bet nu, pagrindė tai buvo, aišku, nugalėti rytą ir patekti į sekantį etapą, nes patekimas į sekantį etapą truputėlį davė papildomų pinigų, tai kaip tais laikais buvo labai reikalingas dalykas patekti į sekantį etapą. Apie Tanoką Biordą norėjau paklausti. Man jisai, nežinau, kažkiem labai dideli sentimentai. Kalbant apie Žalgirio legionierius, jisai, nu ten jo buvis, Ednis, taip su jais Eurolyga laimėta, bet vat kaip Devisas sakė, kad geriausias vidurio polėjas, man Biordas geriausias, legionierius Žalgirio polėjas. Na, iš tikrųjų, tai jisai buvo taip, jisai buvo... Turėjo savo ten tų problemų, sakykim, tų demonų, kaip ir mes visi galbūt turim, bet kas liečia darbą, kai jisai dirbdavo, nes kartais dirbti nenorėdavo, bet kai jau dirbdavo, tai tikrai ir etika, ir noras kovoti kiekvienoj situacijoj per treniruotės ir taip toliau tikrai buvo... Ūgisgi jo nebuvo jis aukštas, ten apie 2 su kapeikom. 2-5 gal ir to gal, ką žinau. Jo, ten kamuolių pasitkovoto naudingumo, ten... Bet jo, darbo etika, sakykime, kai norėdavo dirbti, tai tikrai būdavo, kartais ateidavo nenoras būdavo, ateidavo. Atsimenu, kažkada Kausto atėjo, iš pokrepšio į treniruotę įėjo, iš pokrepšio metė vieną prametį antrą kartą. Spjovė ir išėjo iš treniruotės. Ne mano diena. Jo, nes jam ne diena, prametė pakrepšė 2 kartus. Nu, tai taksai būdavo tokių dalykų. Aš pat esu pataikęs ant ne jo dienos Kausto sporto salėje, o taip ir sienos įdėjau, jam kažkas ir jisai nežiūrėdamas kamulį metė ir tas kamulis man taip paliaus. Tai jeigu būtų keli centimetrai, tai mano galva būtų susilyginus su ta, nes kaip mes, tai jėgos nežmoniškos. Būdavo, jo, nežmoniškos jėgos būdavo, bet šiaip tikrai ir už aikštelės ribų, ir su komanda visą laiką, ir jo, būdavo tikrai geras žmogus. O rūbiniai, visada žinai smalsu, tai, kai mes ir gali nematom panetkės tos, ar ne, nu, vis tiek jaunas ateini, naujokas, nu, ne visai, bet iš principo naujokas į komandą. Būdavo ten prirašymai, tašių nešiojimai, kiek tų istorijų žinau krepšininkai, nemėgsta labai ten detalės leistis. Ne. Kažkaip Žalgiriai nebūdavo tokių dalykų, nu, aišku, čia ir nuo žmogaus priklauso, ta prasme, yra, kur...
kur tikrai tyčiojasi. Būna įvairių situacijų, kur tikrai tyčiojasi, bet būna, nu, kad nu, pagal mano stotą tada tai iš manęs nepasityčiasi. Aišku, kaip jaunas ten kamuolį surinkt po treniruotės ar kažką, na, tai nu, čia yra natūralu, čia yra normalūs dalykai, vandenį išnešti ir tie dalykai yra, kaip sakyti, yra normalu ir čia negali net pykti dėl tokių. Mm. Pasitaiko, kurie pyksta, tai tos dar labiau tada pradedi laužti, kad, nu... Nu, tai čia tada yra, jau azartas sukyla. Jo, tada azartas sukyla, bet tikrai ne, nebuvo jokių tokių kažkokių... O paskui kitose klubuose žaidžiantės jis susidūrė su kažkokiom tokiom taisyklėm, kurios taip, nu jau taip keistokai atrodė, tau būtent rūbinės taisyklėm. Ne. Ne, daugiau mažiau normaliai. Daugiau mažiau normaliai, tik tai, sakykime, visi toksai dalykas yra, kad jauniausi žaidėjai visą laiką turi padėti žmonėm dirbantiems aplink komandą, ten aprangas nešti, sakykime, kai keliauji su komanda, ten nu, medicininė dalykus vežėsi, daktaras ir taip toliau, nu, tai kiekvienas ten daktaras su kokiam dviem tašėm važiuoja, koksai masažistas su dviem tašėm. Ir kai Jozukas senais laikais iš visų septynios tašės, o du žmonės važiuoja, nu, tai jauniausias, aišku, savo tašė ir kitas tašės eini padėti. Bet tai čia yra, nu, kaip pasakyti, čia yra normalu, čia tie dalykai yra normalu ir visiems pragyventi nuo didžiausių žvaigždžių, kurie po to tapo iki nežinau, iki tie, kurie dingo. Nors apie rūbinę kalbant, pamenu apie realą, kalbėdamas periodą, aš kaip sakiau, pašokinėtų, taip įdomiau gal net, kad tavo žodžiais niekur nebuvo tiek muštynių net per treniruotės, kaip realo treniruotėse. Jo. Tai va tas man taip, tarsi jūs normaliai, kad... Ne, to, ta prasme, kaip pasakyti, muštynių, tai tokių, ta prasme, veidas į veidą, ta prasme, kad į veidą duot, ne, bet tos kovos, ta prasme, bet tokios jau, nu, truputėlį jau ant ribos, kur... Ant ribos, kur jau kuriam plyš kantrybė, bet, ta prasme, tai tikrai buvo... Bet tai va čia va ir yra, ta komanda buvo ten, nu, man kas buvo, nu, tikrai malonu žaisti, nes nesvarbu treniruoti kažkas, visi stengdavosi varžytis ir įrodinėti. Čia būna kitų komandų, kur ateina, ten koksai, ai, aš čia šiandien, arba man švilpkit baudas, nes aš čia vakar įmečiau 30 taškų, tai aš dabar geras. Tenais visi stengdavosi kiekvieną dieną įrodinėti ir tikrai buvo, kaip sakė, kova pasaulė, nes... Tai su kokiu nučioniu, kai reikia įrodinėti. Jo, tai ir būdavo po krepšiu irgi. Tai buvo viena tokia situacija, kur aš atbėgu centruoju, gulu ant grindų, jisai tie perima kamulį, aš atbėgu į gynybą, jau jim guldau ant grindų ir tie praranda kamulį. Ir jokios baudos nėra, nes nu, yra kova. Treniruotė yra. Ir niekas ir nei vienas pykstam, nei kitas. Ir jau tik tais visi... Ir tik tai jau kaulai ant kito jau girdėjus skamba, bet tai būdavo. Bet todėl viską ir laimėjom. Visus penkis titulus. Todėl, kad buvo tokia komanda. Ar apie tai šiaip sakydavau, kad ir jeigu koks jaunesnis ateina nosių žiūrėtas, tai tu tas būdavai, kurio solkūnė, vėlgi, aikštelėje, kovoje, bet jau, nu, ne, nu duodavai tai suprast, kas yra vyriška kova. Ne, tai faktas, tai tu... Jie ateina iš vaikų amžiaus, ateina tenai įsimetę, turėdami ten daugiau taškų, jos gal ten treneriai jau, kadangi jisai elė lyderis, gal lepindavo truputėlį ir atvažiuoja ir čia pradeda aiškinti visiems, nu tai tu žmogau, nesužaidęs tų varžybų kelių porą sezonų, tai tu tenais, nu, ir po to išeina ir matai, kaip jisai išeina į varžybas arba išeina per treniruotės, kur reikia kautis ir verkia, nes jam baudos kažkas nesušilpė, žiūri į trenerį, jau ką treneris čia, ne be vaikų amžius. Ne, mamytė nepadės. Ne, mane ateis, neužtars tavęs. Tai, ir tada jam dažnai, žino, sunku būna, perinamasis laikotarpis būna dėl to, tai geriausia tai iš karto, kai veteranai per treniruotę užduoda ritmą, užduoda toną, kad jau tu čia... Tai aš čia niekas nelepins. Apie alkūnės kalbant, Pauliaus vėlgi, iš tikrųjų legendinės tos tokios alkūnės, kaip kad kalbama, na, kur nu, nepamato ir ar jis iš tikrųjų geriausiai valdės, gal manau, taip paklausiu. Kad ta mūsų karta aplamai buvo tokie, mes nebuvom jau ten super atletiški kažkokie, kur ten talentingi žmonės, mes kitais dalykais truputėlį jau, kai reikėdavo, bet tai, aš kiek atsimenu, tai tie iš viso tie laikai, tai ten buvo aukso amžius, iš viso ten tų kovos, ta prasme, žiūrovą, matyti kovą, tą visą, atsimenu, kai dabar pirmos mano varžybos buvo prieš Argentiną su rinktinė, ne pirmos, bet su Argentina. Ir ateinu aš jaunas tenais iš Načionio perimu kamulį, jau savo ramiai pasimušu kamulį, bėgsiu čia į mesio, tas atbėgo ir visa jėga mane jauta į ten dun. Bet tai nugaras tu. Į nugarą ten. Tas vienas šlikščiausių per visą, yra. Per visas ten, per tą reklamos stendus, per visus ten persivoliau.
paprasta baudelė sušvilpta, nu gerai, ką, nu. Tada tiek nesportinių tikrai ne. Ne, tada jau, tada, nu tai gerai, kita taka jau visai guli ant žemės. Nu ir ta prasme, ir tas va, tava kova tokia, kokia buvo tais laikais, tai dabar, nu jau ten negalim sulyginti nieko. Nu ir trys teisėjai, ir kubai, ir ekranai, ir pakartojimai, peržiūros iš karto jo dėl menkiausio kepštelimo kitą kartą. Tai dabar jau tie tos kovos tokios tu net negali daryti, nes tave kartais, dabar jau atvirkščiai, tave stumia į nugarą, tu turi vaidinti, kad tave, kad tau, kad na, jau, jo, parodyt kontaktą, nes žinai, kad sušvilps, tai vėl reikia gudrauti truputėlį, tais kitais laikais tai ir palaikydavai, ir už marškinėlių, ir už šortų, kad eini kovo dėl kamulio, užminė ant pėdos, tu šokt bando, nėra kaip pašokt. Tai būdavo visokių tų dalykų, žinai, bet dabar jau viskas būtų baudas tas darinė. Tai ką... Ir aikštelė, jeigu gauni, būdavo tas, kad na vis tiek, arba už komandos draugą, tas toksai, kad ne, jau tai kažkas čia, jau į pašonę vis tiek užvažiuos. Čia net nekalba, žinai, yra visokių dalykų, tu kaip išprovokuotų. Vieni komandos draugą ginti, ale stumi tą žmogų, tenais jam į krūtinę iš kumštuko, jis dar labiau nervuojasi. Tas tarsi paėmimas. Nu, čia būdavo, visokių būdavo ten tų dalykų, kur tu gali išprovokuoti, žinai, niekas nemato ir tu provokuoji, o dabar jau viskas. Bet akis žyba, tai visai tie laikai yra palikę. Ne, tie laikai, sakau, buvo, manau, kad tai buvo tikrai buvo žiūrovam maloniausia žiūrėti ir tiek NBA, tiek Europoje visos lygos būdavo tikrai, tikra kova būdavo. Ir aikštelėje, ta prasme, ir talentų kova būdavo, nes tie, aišku, tie talentai visi turėdavo užaugti ir įrodyti pačiam žemiausiam lygį, kol da kilo iki tam tikro lygio. Tai tenais jie visko turėjo praeiti ir viską mokėti ir, kaip sakau, jie irgi nebūdavo virksniai. Bet ot, kaip jo... Tai, kad tu kalbi gerai, gražiai, iš tikrųjų skamba tiem, kas myli ir mėgsta krepšinį sportą, bet kaip gali būti, kad po rungtynių krepšininkas sako, mes nenusiteikėm rungtynėm. Vat šito aš niekada nesupratau ir irgi norėjau nuo seno paklausti. Kai tu eini žaisti, kai yra na, rungtynės, tai yra vainikas, žiedas to, ką tu darei, treniravaisi, kovoji. Tai atsipalaidavimas, čia paprasčiausiai atsipalaidavimas. Prasme, visi mes esam... Tu negali, o dabargi mokslininkai ten visi tos ten daro tyrimus, kad gali koncentraciją sulaikyti, maksimalią koncentraciją 5 minutes. Mhm. Na ir tu žinai, kad kartais ateini ir žinai, kad okay, už 3 savaičių, už 2 savaičių karaliaus Mindaugo taurė. Šiandien žaidžiu su Prienais. Nu, reikia pailsėti, pataupyti, pasibiškiu. Tu tokias aš galiu suprasti, kaip varžovas aiškiai silpnesnis, bet jų rinktiniai, pavyzdžiui, kaip būtų. Apie tokius, manau, ir kalbamės. Rinktiniai draugiškos varžybos būna va, tokios, kur nusikalęs ten keliavai, žinai, ai, su Suomija žaisim, arba su Belgija žaisim. O, Jėzau, Jėzau. Du su Danija, o, Jėzau, Jėzau. Bet dabar jau nebe. Ne, dabar jau viskas. Matom, ką Belgai danai. Jau reikia nusiteikti, reikia, jo. Dabar jau turi su to kitų nusiteikimų visą laiką. Bet būdavo ir po rimtų, ir dabar yra varžybų, kad vis tiek sako, nu, gal tiesiog aš nežinau, čia kaip... Gal pasiteisinimas toksai gaunasi. Bet ačiū už tą žodį, nes aš atmaskę norėjau sakyti. Ja, ką pasakyti, ai pasakom, nenusiteikėm ir viskas. Ir kitas paskui, nu, reikia čia video pažiūrėti, ten žurnalistas klausė, reikia video peržiūrėti, man irgi toks atsišaudimas, nu, tu žurnalisto. Taip, ką tu žurnalistui pasakysi, kai esam susidūrę tikrai, kaip krepšinio gyvenime esam susidūrę, kur atbėga moteris, man asmeniškai yra buvę, kur atbėgo moteris, sako, ką čia klausim, kas tu toks, koks tavo vardas? Sakau, tai tu bent, tai sako, čia va, iš avarijos atvažiavau, filmavom, ką tik atsiuntė man tave, iš tavęs interviu paimti. Tai ką tu tokiam pasakysi? Gerai, reikia video peržiūrėti sėkmės tau ir skirstysi, nes nu, žinai, kad su žmogum neapsimoka net veltis į diskusiją, nes jam tam susmiškas tas krepšinis. Tai. Bet šiaip, po rungtynių žinodavai, kodėl pralaimėjai, pavyzdžiui? Ar iš tikrųjų reikia dar video peržiūrėti, nu šiaip va taip? Kad... Nu būna smulkmenos. Nu smulkmenos, kartais, jo. Kartais, žinai, būna, esam peržiūrėję. Į būna, žinai, tokių dalykų, kur tu su komandos draugais nežinai, kieno buvo, pavyzdžiui, viena ar kita pagalba. Gynyboj, kas turėjo. Jo, nes tavo atrodė vienaip, jam atrodė kitaip. Ir po to žiūri video ir dažniausiai būna, kuris nu, žmogus, tu stovi po krepšiu, tu matai visus. Mm. O tas, kuris stovi prie tritaškio, tu nematai, kas tau už nugaros dedasi. Pavėluoji sekundę ar dar kažką, ar kažkas informacijos nesuteikia. Ir po to pyktis. Taigi tu ten turėjai būti. Na, ten aš čia buvau. Ir tada pasižiūri video ir sakai, nu gerai, tas vienas nepasakė, nes tau blogai, kad tu nedavė informacijos akivaizdžiai,
bet tu turi sekti informaciją, sekti situaciją ir pats galvą sukinėti, o ne tik taip stovėti. Tai video taip, labai daug parodo klaidų, tų tokių klaidų, kurias gali ištaisyti, bet čia jau tik tais aukštam lygi tie dalykai daromi tenais kitose, tai ten rodik, nerodys video, pamiršta už 5 minučių, ką matė. Ir neveltui sako, kad turi kalbėtis aikštelį. Man irgi tas, kai sako, nesikel, nu, gynyboj nebendrauji. Kodėl nebendrauji? Ar ir šiaip apskritai komandose visada kalbėsi, kai žaidi, kad tas įmata, ten aš perimu. Visą laiką, supranti, kas yra, va čia yra toks dalykas. Va čia, va, ir dėl ko, kaip sako, dėl ko tie lygiai? Kodėl, va, skiriasi NBA, Eurolyga arba nuo kažkur? Tai vienas kažkur tai pervargęs, tyli, nebepabėga. Kitas pervargęs, jau pavargęs, net nenori kalbėti. Kitas lipa per nesave, rėkia ir taip toliau. Užsiblokuoja, vienam smegenys užsiblokuoja. Čia paprasčiausiai yra, sakiau, genetika, žmogaus savybės ir taip toliau. Ir grinai jau tas tenais krepšinis, aukšto lygio krepšinis, tai nebūtinai, kad tu esi talentingesnis judesiuose ar dar kažkur, bet kaip tu sugebi kritinėse situacijose valdytis, daryti ir ką tu... Galva. Bet čia ne visiems duota. Daug yra talentingi, kaip sakau, daug yra talentingesnių už mane žmonių, bet jie nežaidė ten, kur aš žaidžiau ir taip toliau. Man va Luka Dončičius, žinai, kaip pavyzdys, pagal jo visą sudėjimą ir judrumą, nu, NBA ten vos nelečiausias atrodo. Ir jo visi judesiai, nu, kaip sulėtintam kine pagal kitus krepšininkus lyginant. Bet jisai atrodo, tiek ten pasivariantų prasiskaičiuoja, ar ne? Taip, bet čia yra talentai, kaip visi sako dabar, vienas per 50 metų atsirado. Ja, bet čia galvos talentas yra. Taip, tikrai, galva tenais yra skaičiuoklė ir viskas. Ir plius krepšinio talentas. Tai natūralu, bet nebūtų galvos. Ne, tai čia, kaip sakau, va, ir yra tie va, žmonės to ir skiriasi, vieni ten gabus vienur, kiti gabus kitur. Ir jeigu tu gabus, sakykime, jeigu tu gabus sėdėti prie kompiuterio ir programuoti, tai kaip dabar va, yra ta visokios, kaip pasakyti, skaičiavimai ir taip toliau, krepšinyje, kuo arčiau tu gali priimti, turi priimti sprendimą per 0,3 sekundės. Tai tu gerai, kaip programuoji, ištrini, o tenais nėra, tu jau prieš gaudamas, tu turi būti išskaičiavęs kampus, kirtimus ir taip toliau prieš gaudamas kamulį. Tai tas va, o mane pasodink prie kompiuterio, kas čia vyksta, ką čia nori iš manęs. Na ir viskas, tai sakys, ai, tas tupas krepšininkas, bet kai vienas toksai fizikos mokytojas Petkevičius man mokykloje sakė, sužaidžiau gerai varžybas ir sako, mokiniai, kas paprieštaraus man, kad Jonui parašyčiau 10 už vakar varžybas, nes sako, žiūrėk, jisai bėgo greičiu X, šoko į aukštį Y tenais skriejimo nuskaičiavo trajektoriją, kiek turi būti, kiek kaip skristų kamuolys, kad pataikytų į tokį ir tokį, sako, čia grina. Fizika. O... Ką aš ir savo vaikams sakau, viskas yra fizika šitam pasaulyje. Tai yra va, tokie dalykai, kurie, Nu, yra dalykai, kurie taip, mes ten gal ten negabus kažkur, bet va, kaip galvos dirba, kaip skaičiuoja, kaip sprendžia situacijas ir tu toj kritiniai situacijai turi spręsti tą skaičiavimą daryti galvoj. Už nugaros 10 000 plius minus reikia dar. Tai dar nieko, tai 10 000, bet Graikijoje, kuri tave šaudo, gaudo ir šortai dega ir maikės dega ir tie... oboliai su barzdaskučiais tenais, su britvom pjauna rankas ir taip toliau. Čia gal ne visi girdėta, tai kaip į obolį prismaisto. Ja, tu yra situacijų tokių buvę, kur kur ten, karo sąlygos vos, ne. Gesintuvai ten, kur sproginėja, kur metai tavęs gesintuvus iš antro, trečio aukšto sproksta paliai. Tai jeigu ten būtų nukritę ant galvos, tai ten būtų viskas. Nu, bet čia beprotybė jau. Beprotybė, bet čia, tai beprotybė. Vat, už tą beprotybę mes ir gaunam pinigus. Nes dar ta istorija, kur Atėnai ar ne, kaip mes kiti ir nelabai įsivaizduojam, kodėl Panatinaikosas ir Olimpiakosas tokie priešai, tiltas ar ne? Ja, yra. Kaip su to tiltu ten yra? Ne, tai yra tas tiltas, kur, kaip sakyt, yra tas tiltas... Lamijos Road vadinasi ant to kelio, kur yra tiltas, kur susirenka ultros pasimuš, bet tenais muštynės, tenais žudynės gaunasi. Jie susirenka, yra ant vienos pusės nupieštas dobilas, ant kitur Olimpiakoso ženklas
ir tenais jie susirenka pasimuštinais, po to užklijuoja žuvusių nuotraukas taip toliau. Na, tenais taip yra. Nu, taip yra, ką ten. Miestas, du rajonai. Ir ne, tai tų miestų ten, rajonų ten yra daug, bet priešpriešai. Nu, priešpriešai yra taip. O tu kai Ajax žaidėjau, kaip tarsi? Mes Panathinaikoso pusėj. Jo, ten jie normaliai, to prasme, jau tenai. Tai su Panathinaikoso fanais normaliai, o Olympiakoso? Ne. Irgi ne, bet jau nu, nebuvo gal taip kaip į... Dar, jeigu istoriškai dar baisiau. Dar baisiau? Jo, dar baisiau, nes ten yra iš viso, čia jau jeigu taip istoriškai, tai į Olympiakos ir Ajax yra įkurtas vos nepanašiu metu jie, ir tenais prasidėjo, o šitą priešpriešą su Panathinaikosu prasidėjo 70-ais metais, čia kažkas tai tokio, 80-ais metais ir taip toliau. O ten tai jau nuo... Ir kai žaidėjo Ajax, tai irgi susidurdavai su Olympiakosu, ten jau tai jau... Matai, jie buvo jau išmesti į antrą lygą, tai nesusidūrėjau. Ai, tada jo, tiesiog. Pirmais metais susidūrėm, bet... Bet antrais metais jau buvo išmesti. O gatvėse, mieste, kaip nu, jie atpažindavo ko gero? Atpažindavo, bet aš ne... Kaip sakyt, jie visi irgi prieidavo. Aš nebūdavo tų dalykų, kur, ta prasme, nedarydavau nieko, kas yra traumuojančio ir taip toliau. Ir jie visą laiką, kas prieidavo, tai vat, ir, nu, vis, nori, nenori, visą laiką važiuodamas į pležą, turi važiuoti į Olympiakoso zoną. Mm. Tai važiuoji tenais ir kas susitinki su jų fanais ar kažkur netyčia pležė ar kažkur, tai visą laiką, kas prieis, tai pasakys, mes tavęs nemėgstam, nes tu Panathinaikosu, bet gerbiam, nes visą laiką kovoji ir atiduodi visas jėgas už savo komandą. Tai va ta pagarba va tokia už tai, kad tu... Nu, darai... Ne visai bepročiai. Yeah, ne visai būdavo bepročiai, bet jie jau... Jau jie, ta prasme, nu, gerbdavo už tai, bet jau tenais... Apie pležą, kaip sakiau, Romano klausimą, apie Romano temą. Tikrai to per Lampiečių ežerą jisai rudenį siūlė... Ne rudenį, žiemą. Žiemą perplaukti. Žiemą, apie gruodžio mėnesį. Ja. Nes čia, kai tu gavai traumą, jau... Ja, tai ne, tai jisai tik paprasčiausiai sakė, sako, man nerūpi tavo visi ten testai, kad tu čia jau pasiruošęs, man reikia padaryti taip, kad tu plauki įstrižai Olympiečių karjerą, kas yra kilometras ten keli šimtai metrų, kažkas tai tokio skersai. Ir sako, dabar temperatūra yra plus 5 vandens, tai jeigu normaliai žmogaus ten kūnas atrofuojasi prie plus 5 per ten valandą laiko, tai jeigu tu perplauksi per mažiau negu valandą, ten 40 minučių, tada aš tave paimu, jeigu neperplauki, tai... Tai nuskesti. Tai nuskesti ir... Ir ramu. Na, tu įtenkam nors reikalingas. kaip reagavai tokiu? Nieko sakau, ačiū, supratau, geros dienos ir viskas. Kaip tu gali reaguoti į neadekvataus žmogaus pasiūlymą? Esi kokį nors panašų dar klubo savininkai. Ne, čia tokių dalykų ne. Čia yra utopijos tokios, kurias jisai yra padaręs ir... Nu, net nenoriu apie tą žmogus, tai kaip sakyti, nėra apie jį ką kalbėti. Net jau, man apie, buvo tik tiek jau daug kalbėta, taip, tiek jau daug daryta. Taip, bet man šitą istoriją, nes aš čia girdėjęs iš kitų žmonių, aš norėjau tavęs paklausti. Ir a, buvo, bet tokia, ta prasme, jau ten, kaip sakyti, čia jau priemi, kai juoka, kai bairė, kaip buvo, tai buvo. Jo, okei, okay, Romano. Ne kokį žaidimą, ne ką, nes žinai, kad neadekvatų žmogus biškiai. Bet kai nuvažiavai į Milaną, ar ne, ir kai tavęs paprašė blogiau žaisti, kad nedarytum gėdos veteranam, irgi buvo ta istorija, tai irgi ne, taip kaip yra. Ne, tai buvo tokių, ta prasme, dabar jisai yra Eimanto Bendžiaus treneris, beje. Tai aš jam sakiau, tu žiūrėk, tu veteranas, tai tu ramus, po to jisai man paskambino, sako, mūsų jaunimas dabar visi sėdi, kurie gerai žaidė prie ano trenerio, visi sėdi, kad tipo, mes blogai netrodytume. Tai treneris nepasikeitė? Ne, nepasikeitė. Nu, treneris nesikeičia. Jie nesikeičia, tie treneriai. Yra, nu, kaip ir žmogus nesikeičia. Jeigu keičiasi. Tavo... Vat šitoj... nu, labai dėl... Čia, aišku, kita diskusija būtų. Keičiasi po didelių sukrėtimų, po dėl kažko keičiasi, jo. Bet treneriai kaip treneris, ne kaip žmogus, jo. Bet kaip treneris, nu... Turėjau savo stilių, ja, sistemą. Ja, ir viskas. Jisai, mes esam kalbėję su treneriais, sakom, nu, tu raminkis, tu negali taip su žaidėjais kalbėti. Jeigu tu nori, čia va, buvo Ajeko treneris, sakykime, norėjo, jau jį apie jį kalbėjo, kad Panathinaikos saimti, nes strategas tikrai labai geras, bet vienintelės problemos yra žmogiškosios savybės. Ir jį norėjo, sakom, tu raminkis tas anas ir jis ateina, sako, nu, hebra, aš negaliu kitaip treniruoti. Aš nesijaučiu pilnavertis treneris, jeigu aš ant jūsų nereikiu, ten nešeriu jūsų ir taip toliau. Nu,
ir tuo gerai, bet tai jau tu AEK žaidė, jau visko matęs, viską praėjęs, ar ne, ir kaip sakai, ten vos nešarė, nu, žodžiais. Ne? Ja. Kaip turiu minėti, kad tu jau esi vyras subrendęs. Ne, tai jisai pasirinkdavo, kuriuos. Ta prasme, jau prie manęs Lankfordo, Zizio, Sloterio, jisai ten jau per daug nelysdavo, bet jaunimą, tai, ta prasme, nu... Net neapsiverčia liežuvis pasakyti tų žodžių pačiam, ką jisai ten sakydavo ir tai jau net mes žaidėjai, sakom, tu jau negali taip daryti, nes, nu, bet pabandė, sako, aš negaliu kitaip treniruoti ir viskas. O kaip Šaras tada? Girdim irgi kaip bendrauja? Nu, bet jisai neįžeidinėja gal asmenybių. Toksai bendru jisai. Bendram fone. Bendram fone jisai, ta prasme, pasako arba pasako žaidėjai, kad tu kodėl nebuvai čia, kodėl buvai čia, o ne čia, bet nesako, jeigu dar kartelį nebūsiu čia, aš tavo ten visą šeimą ir taip toliau. Tas treneris iki tiek neįdavo į tolį. Jeigu tai pasakytų, manau, kad ypač Barcelonai, manau, gautų. Bet taip, nu, nemanau, Šaras netoks žmogus. Jisai yra, tas yra šeimos vertybės, yra išpuoselėtos, tų dalykų negali lies paprasčiausiai. Kas yra aikšteliai, tas yra aikšteliai. Bet, na, jau tas treneris jau nueidavo iki... Jo, nueidavo į lankas labai stipriai. Tai čia turbūt vienas tokių keišiausių, nes kaip tik norėjau klausyti, kokiu nuo keišiausių, sakykime, švelniai treneriui susidūręs. Jo, toks jų, sakykime, jau jo, kur dažnai peržengdavo visas ribas ir jį atleido dėl to, kad buvo peržengta viena riba labai stipriai, kur ėjo žaidėjo mušt. Nu, tai jau ten jau... Ir po to sakė, kad mes visi žaidėjai blogi ir... Ir mes susimokėm prieš jį, tai teko kameras atsisukinėti, teko saliai kameras atsisukinėti, viską ir tada... Sąmokslo teorijos jau prasidėjo. Ja, viskas aiškas. Na, bet jau žmogas sugalvojo. Ja, ja, ja. Bet, ta prasme, kaip strategas superinis. Mm. Bet, Emocijos. Emocijos, jo. Emocijos yra tokių dalykų, kur tu negali... Nors, žiūrėk, Jurijus Dovcas irgi, kai met buvo pakvestas į Žalgirį, buvo kalba, kad ten, nu, ir video yra, kuris ten... vos netrenkė. Ir tai buvo kaip vos neprivalumas, nes vakietas po Šilerio Žalgiriui reikia kietos rankos ir vat imam už tai Zdovcą. Nu, aš žinau, kad tenais per žaidėjas buvo. Zdovcas? Ne, kad tenais per žaidėjas, kuriam vos netrenkė. Mm. Tai ten žaidėjas retų gabumų psichologinių ir taip toliau, tai manau, kad kiekvieną išvestų iš kantrybės jisai. Mm. O Zdovcas, manau, kad šitoj situacijoje jisai tikrai dirba su gerai žmonėm, ta prasme, su gera darbo etika žmonėm, kur taip, ne, jeigu kuriam ir kažkas ką nors pasakys, tai tikrai neatsakinės taip kaip tas. Bet kalbant jo, ne apie kraštutinius, o šiaip apie Zdovcą, kalbėjom su tam telefonu prieš naujus metus, sakė, išvelgi tam tikrus dalykus, kuriuos jis įnešė naujovių Žalgirio žaidimą. Ar tau vis dar atrodo, kad jis kažką tai pagerino Žalgirio žaidime, nes ar nekelia abejonių jo kaip trenerio kompetenciją? Na, iš tikrųjų, tai aš galvoju, gal. Man labiau kompetencija kelia žaidėjų negu trenerio, abejonių. O sakykime, kaip čia dabar pasakyti? Yra žaidėjų gal, kurie jaučiasi ir komandos lyderiai, bet negali jau. Ir yra žaidėjai, iš kurių tikimasi būti lyderiais, bet jie nemoka. Mm. Ir toksai gaunasi, ką dabar Zdovcui daryti. Ir jisai nori, kad tie žaidėjai... Ir tvarka aikštelėje matosi tikrai visai kitokia, bet kuris net bėgęs nemeta tritaškio penktą atako sekundę ir taip toliau, tai tikrai matosi, kad yra tam tikri dalykai sudėlioti, strategija sudėlioti ir taip toliau, kad jisai galbūt savo strategijai ir savo krepšinio supratimui neturi žaidėjų. Tai čia jau vėl kitas klausimas. Kiek Jurijus Dovcas yra žaidęs su tokiais kaip Nybo, kuris negali centruoti, kuris negali gali tik tais LAU ir pavyzdžiui du prieš du ir blokuoti. O rotacijoje jisai pasimeta. Tų dalykų žmonių labai neišmokinsi tų dalykų, kada jisai ten, pavyzdžiui, turi, kaip sakyti, nuostabų taimingą tą laiką, kada šokti, blokuoti, kada ta. Bet dabar jau mes matom, kad naudojasi kitos komandos. Ypač šokdina metą, bet kur jisai praranda poziciją, jo kitos ateina, didelis pasiema kamuolį ir pakartoja. Taip. Matom, kad jau tuo protingesnės komandos netgi naudojasi. Tai jisai jau irgi turi tą. Ir jau tuo atmetimą tiesiog, kad jisai praskristų ir tada ramiai didelis kitas. Arba meta bet kur, arba palaukia, kol praskris, iškiša kamuolį ir tai labai puikiai matėm su Fenerbahčia, su Guduričium, kuris protingas žaidėjas, kaip veiksmas vyksta.
Tai va, tai yra tokių dalykų, kur jie žaidėjai yra ganėtinai kai kurie riboti ir manau, kad jeigu Zdovcas liks kitam sezonui, manau, kad nežinau, aš ta prasme, aš čia nesikišu ir nežiūriu. Čia tik mano atsikvėpimas. Jo, bet nematau, bet aš galvoju, kad jisai tikrai yra geresnis treneris, negu gali šitą komandą išpildyti jo norus. Aš neveltu pirmai ten tą kitrinio kūno kalbą, vis tiek treneris jis yra ir autoritetas, ir Hebra sėdė ant suliuko, žai, mato trenerio kūno kalbą. Nu, nežinau, tas toks abejojantis, pasimetęs, čia gal neabejojantis, o jau... Neviltis, kai kada kiekvienas žmogus iš mūsų neviltis pakerta, kai matai vieną ar kitą žaidėją, kur jau, nu ką man dar leisti atsisuki, sėdi dabar trys jaunuoliai, nu ką juos leisti, nu, o matai, kad gali, nežinau, va, Fenerbakčiai gali kabintis už varžybų, tikrai vedė visas varžybas, žaidė nuostabiai ir po to žaidėjai pavargo ir atsisuki į suolą ir ką leisti. Kai jau tavo geriausi penki žaidėjai jau liežuvis iškištais laksto ir viskas, ką leisti. Nu, nėra ką leisti. Bet vėl, kol nepamiršau, tu apie tvarką kažkokią paminėjai, kurią įvedė Zdovcas. Ar ne, minutės per traukėlę gan aiškus rodiklis yra, kaip išeina komanda po minutės per traukėlės. Vėl, ar ne, 4,7 sekundės su rytu, išeina Žalgiris po minutės per traukėlės. Nu, ir čia kaip pavyzdys. Ir aš jau su sūnum savo ištikimu draugu žiūrėdamas krepšinį. Nu, va, įdomu, kaip Žalgiris šį kartą po minutės pertraukėlės. Nu, ir vėl eilinė nesąmonė, tu matai, kad nieks nežino, ką daro, kur bėga ir kur tas kamuolys atsidurtų turi. Tai kaip atšaro visada tą statistiką žurnalistai ir nemėgdau, kad ten efektyviausiai išnaudojamos minutės pertraukėlės. Po šaro minutės Hebra jau ten per 2 sekundės gali taškus pelnyti. Čia... Nu, čia tik tai kaip pavyzdys apie valdymą. Aš galvoju, kaip aš dar galiu grįžti prie tos pačios situacijos, kad, sakykime, kai kurios situacijos, nu, taip, treneris gal turėtų išsireikalauti, taip, bet aš manau, kad kiek man teko, nu, kai filmuoja tas man asmeniškai viskas aišku, ką jisai sako. Bet vėl grįžtame prie kai kurių žaidėjų, kurie, nu, paprasčiausiai yra, kas ir, sakykime, pas mumis Kėdainiuose yra, kur treneris pasako, dengiamės viskas, dengiamės taip ir taip, keičiam, nes nesigauna ir jisai išeina ir, o kaip dengiamės? Ir ta prasme, čia yra koncentracija, IQ stoka ir taip toliau. Ir, nu, būkim biedni, bet teisingi, šitie Žalgirio žaidėjai dauguma, nu, netempia Eurolygos lygio. Kuris iš Žalgirio atitinka Eurolygą? Gerai, dabar ką reiškia atitinka? Sakykime, jeigu Nybo nebūtų pagrindinis centras dabar, o būtų rolės, manau, jisai atitinka. Ir užatakuot, va, su Luku, į Lukas veržiasi, kažką keliom minutėm taip. Lukas nepavargęs greitas. Ja, Lavernas atitinka pilnumoj. Tikrai, nežinau, Mantas, Paulius, 5 minutės, kuriam, manau, aš nežinau, iš tikrųjų, čia aš spėlioju. Dabar taip. Tikrai grinai spėlionės ir taip toliau. Manau, kad Mantas su Paulium, rašydamėsi kontraktą šiais metais, jiem buvo paskirta iki 10 minučių Eurolygoje ir LKL'as jau ten kaip dievas duos, ko reikės. Nes visus, nu ir rūbinę su nes visus nunešim LKL'ą, jau ten viskas, o jau Eurolygoje prie gerų varžybų, nu, 5-10 minučių, tu keisi Luką, tu keisi Mudijai, ten Kalnas, nu, Kalnietis turėjo būti trečias žaidėjas. Taip. Dabar gavosi pirmas. Tai čia man primena labai tą situaciją 2008-2009 metais su Aurelijum Žukausku, kur tas pats buvo, kuris atvažiavo po Vuco, po kokių ten dar žaidėjų, po Ratko Vardą. Varda buvo, bet va, dėl metų tai aš... Nežinau, nepamenu tiksliai, jisai atvažiavo kaip trečias. Būtis toks ilgas kūdas. Jo, kaip trečias žaidėjas atvažiavo, kur ten 5 minutės galės savo pamedžiot, pažvejot, atvažiuoti, treniruotis ir viskas. Ir gavosi, vienintelis centras jisai gavosi po to. Tai čia va tokia yra situacija panaši, kur nu, matom, kad, kaip sakau, tie žaidėjai, ne tie žaidėjai žaidžia, kurie turėjo žaisti. Ir to pasekoje... Nu, Kalnui 36 eina. Plius traumą atsinaujinusi, kaip pats sako, ir pervargęs, tada Jankūnui čia vadėliojasi su tom mikrotraumelėm, covidais ir taip toliau, neaišku vėl, kada grįš į formą, bet turės žaisti, manau, kad tikrai turės žaisti. Tikrai. Lavernas vėl su tą savo traumą ir gaunam tą tokią disbalansą komandai. Gifajus.
Kaip jis iš viso Eurolygoje žaidė? Aš kaip jį matau dabar Žalgirį, aš nesuprantu, kaip jis apskritai Eurolygoje tiek metų. Nu, aš sirgalius, aš apie tikrai nevaidinu eksperto. A, jau čia apie išniekėtą, priešniekėtą, gal paliekam jį ramybėj žmogui. Leidžiam gyventi, nes matau, kad žmogus išeina į aikštelę ir meta į lentos kampą, tai jau čia jau psichologiškai palūžęs. Jis jau palūžęs galų, bet gali su Ūlė pasikonsultuoti. Nu, Ūlė irgi buvo sezono pradžioje sulūžęs. Nu, bet Ūlė bent, Ūlė matom, kad jisai galėjo anksčiau žaisti, tai jam tik tais reikėdavo, kaip sakyt, truputėlį nusimesti naštą, kurią krovė, truputėlį su galva susitvarkyti ir eit žaist. Bet šitą... Ūlė pradeda žaist, kada jis kovoja gynyboje, kada jis griūna dėl kamuolių. Man jis toks įspūdis, kad jis tuomet užsikūrė vat, per tą juodą darbą, ko jis įgirsėja. Yra toksai dalykas pas žaidėjas. Kiekvienas žaidėjas pradžioj karjeros turi suprasti, kas jį užveda. Man atsimenu dabar pas Drazdis. Kai buvom toj NBA Europe, tas su Žalgiriu, kai buvom, sako, tu žiūrėk, tu nepradėk nuo tritaškio metimo, tu pradėk varžybas nuo low posto. Tu pradėk su išprovokuota pražanga arba bent jau ramių metimų, kad tu pajustum savo kūną po krepšiu ir taip toliau. Tu pradėk varžybas nuo savo stiprybės. Tai va ir yra. Mūsų, sakykime, mano stiprybė buvo gynyba ir low postas, tas nuselio žaidimas, Ūlės, lygiai tas pats. Lygiai toks pats žaidėjas. Paskui gali tai, trejaką pataikyti. Kaip baigė koncentruotis, kad jam reikia 20 taškų įmesti, o kad jam geriau reikia pasiimti 5 kamuolius gynyboje ir perimti 2 kamuolius, iš to atsirado greitos atakos ir užsivedimas ir tonusas kūno žaisti ant ūso ir sumesti tos 20 taškų. Taip, tai paskui Radzevičiui iki streką gali paleisti. Taip. Ką tu padarėjai 2.15, lygus 12 sekundžių Sakartvelui, kuomet pelnėjai 3-4 taškus, 100 kartų klausti apie tas rungtynes, bet nu, bent jau užsiminti apie jas negalėjau neužsiminti, nes... Neatsimenu daug rungtynių, tikrai neturiu tos geros atminties, bet tos ir 4 perimti kamuoliai, vat būtent, ką galbūt nežinau apie tai ir sakai, kad man tavo taškai pelnyti ir tie lemiamas tritaškis įveida, neatsimenu ten kas gynėsi, bet vat būtent 4 perimti kamuoliai. Jo, ir tas vat, na, draskimasis aikštelė, ta energija, kuri buvo, kai rinktinė buvo subirėjusi. Irgi buvo tas momentas, kai tu darai jo, bet tai, ką darai. Viskas prasidėjo nuo lengvų taškų iš pokrepšio iš pradžių, po to keli perimti kamuoliai, greitos atakos, tada užsikūriau ir po to, tada jau viskas pradeda sektis, tada jau adrenalinas sukyla, tas, kaip sakyti, gerasis adrenalinas sukyla, kur tu viską matai, atrodo visą laiką laisvas, meti, viskas krenta ir taip toliau. Ir būna, kai pradedi nuo kokių... pirmų dviejų, trijų tritaškių pramestų ir tada jau nervas tada sukyla ir tada jau žiūri, kad niekas nesigauna, visą laiką užimtas, tavęs jau komandos draugai nemato ir taip toliau. Tai čia yra, nu, yra mes tokie esam žaidėjai ir tai čia kuo anksčiau tą supranti, tuo tau geriau sekti. Bet čia yra labai kertinis patarimas, tai kad tu savo laiku gavai ir galbūt kitam jaunam žmogui irgi pradėk nuo to, ką moki, ar ne? Tai visą laiką. Atsikovok, pasistunk, apsigink. Bet dabar visi nori pradėti nuo 5 driblingų per klyną ir trajako. Tai davai trajako, kaip Steph Curry. Nu, tai čia yra tokie dalykai, kur tu, jie nori efektyviai, bet neproduktyviai žaisti. Tai kas iš to, kai tu ir dar svarbiausia, dauguma jų neturi tų galimybių. Geriau gal ateiktų, kaip mums sakydavo treneris, ūkiškai ateik ir įverstos taškus geriau paprastai, negu ten tuos tritaškis mėtik. Už tai kitą kartą gal ir nedėlioja, kai atrodo irgi žiūri ten kokį Mareką Blaževičių. Dėk, nu ko tu nedėdi su tavo ūgiu. Ne tik Mareką, čia tik pirma. Daug aukštų yra, ar ne, bet ne, geriau ramiau, atsargiau, tarsi iš pokrepšio įmės. Ūkiškai, kaip padaryti. Ūkiškai. Tai tu dešimtaisius ūkiškai ir sužaidėjai. Taip, ūkiškai, nes daug kaimiečių iš Kauno rajono buvo. Kuriais niekas netikėjo. Jo, kuriais niekas netikėjo. Bet Kemzūra tikėjo, ko gero, jumis. Pasaulio čempionatas, bronza, čia kas... Ne... Nu, tai čia jo, ta prasme, ką reiškia tikėjo. Tai aišku, tu eini žaisti krepšinį, tu jeigu netikėsi visiškai, tai taip nebus. Bet tas pasitikėjimas augo su varžybų. Kuo daugiau, kuo toliau ėjom, to didesnį pasitikėjimą gavom. Nes kažkur, man atrodo, esu sakęs, tai yra vienintelis čempionatas, kurio rungtynės aš paskui atsisukęs dar kartą peržiūrėjau, nes man būtent nuo ispanų ten 17 ar 18 gavinėjot, nu, ko tik negavinėjot, užsikabinat, dasivėjat. Bet irgi juodų darbų, užsikabinam ir pradėjom. Ten buvo fantastinis čempionatas. Fantastinis, tikrai čempionatas buvo fantastinis. Ir fantastinė istorija, kiek jinai
po čempionato einat švest, prieinat stalą, buvo serbai sėdė? Ne, ten buvo kitaip, gal ten neaiškiai papasakojau truputėlį, tenais toksai buvo kitas situacijas, mes įėjom į klubą iš viso ir jų, tai tenais kaip klube, nu žemi tie staliukai būna, nu tai įėjom, apsidairėm, ten eit krūvą, ten ir per stalą perlipom. Bet tai, ne, tai tu viską aiškiai papasakojai, tam sėdi serbų krepšinio rinktinė. Nu ten žaidėjų miksas ten sėdėjo, žaidėjų, trenerių, ten viską. Ateina Lietuvos krepšinio rinktinė. Nu ir ir eina per stalą labiau, ten labiau buvo tokia kova buvo, man atrodo, tarp Kleizos ir Teodosičiaus, nes jie ką tik buvo Olimpiakose žaidę, ten aiškinosi, kas yra komandos vadas, gaujos vadas. Ir dar tada suvedė su serbais ir Kleiza sužaidė gerai varžybas ir, manau, jisai taip įrodė, kas čia yra vyras ir tada mes paskui jį, einam tai, Linas eina, tai ir mes einam, nu, tai kur mes eisim. Ta aš galiu suprasti, bet kaip serbai liko sėdėti, kol jūs per jų stalą lipot, va šitą aš sunkiai galiu suprasti. Kažkaip nepamenu, kad kažkoks konfliktas būtų buvęs. Va čia vat keista, nes serbaigi charakteris. Na, serbai turbūt vieni kečiausių, šiaip bent taip, nu, savo charakterių, kovingumu, apie tautybės kalbant krepšinį. Ta buvusi Jugoslavija, visa turi ten. Turi tą. Kai tik tai uričiai visi prasideda, guduričiai, ką sakė. Turi tą pykti, tą vyriškumą ir taip toliau, kad įrodysiu, kad aš čia esu. Lietuviams trūksta to. Ne... Dabar pradeda trūkti, nes kažkaip tai aš dabar irgi sėdėjau, mes su treneriais diskutavom tokią dalyką ir sakom, iš kur čia tas visas ateina ir priejom visą tą suvedėm į mokyklų tą auklėjimą dabar, kad bėgti blogai, būti geresniam blogai, reikia būti kaip visi, nes būti turtingam yra blogai, geriau būk kaip visi, būti protingam yra blogai, būk visi, neįsišok. Ir tie žaidėjai ateina tokie, sakau, tai tu jį stung. Ne, nu, bet tai čia, žinai, aš tada būsiu kitoks, manęs tada nekęs, nes kitokių dabar nekenčia, nes kitokių, ta prasme, jeigu tu būsi bendrai vargšas bendrai, tai visi plos, bet jeigu tu kažkuom įsišoksi, kažkokia savybė išskirtinė, ne, tu negali. Nes tu, jeigu dar geresnė, įsišoksi kažkokią savybę ir uždirbsi pinigų iš to ir taip toliau, ne, čia yra blogai. Ir taip aš kaip dabar vedu čia į tą auklėjimą mokyklos. Toksai gaunasi, kad tu tada jie jau ateina į sportą, kur anksčiau sportas būdavo tas, nu, tas, kad tu eini kovot, būti išskirtiniu. Ir jie tą tokią pasąmonę į kažkur, ne, nu, tai aš ką čia įstumsiu, čia negalima. Čiagi. Aš būsiu tada išskirtinis, manęs tada žmonės nemėgs, nes išskirtinių nemėgsta, su mani mokyklai tada niekas nebendraus. Ir taip, o anksčiau būdavo, aš esu krepšininkas, tai kaip tik mokyklai mane, o krepšininkas išskirtinis, o ir taip toliau. O čia dabar kažkaip karta pasikeitė, ne į tą pusę truputėlį. Tai man... sporto visas principas kažkoks iškreiptas pasidarė. Taip, nes man jau anksčiau atrodė daug, kad Lietuviai per daug, nu, visada komandinis krepšinis, mes komanda, nu, okei, komanda, žinoma, tai yra komandinis sportas, bet trūksta, nu, vis tiek komandai turi būti gaujos vadas, kaip sakai, bet ir Kleiza su Teodosičiu aiškinasi. Taip, mes žinodavom, mes visi, ten, sakykime, Jankūnas Kalnėtis, imam tą mūsų ten tą Jankūnas Kalnėtis, aš, mes tik Žalgirį žaidėm, o po to įsiskirstėm, kažkur įsiskirstėm ir buvom sudedamoji dalis gerų klubų. Bet mes žinojom, kaip grįžę vėl atgal į rinktinę, kaip, kas ką darom ir kaip mes susižaidė. Ir gerai, Kalnas išveda kamulį, daro tą, aš einu kovoti, Jankūnas stato užtūras, eina kovoti ir antus. O aš darau tą, tu darai tą. Ir jokių klausimų, mes buvom kaip ir išskirtiniai, bet po to, kai sulipdavom į komandą, mes žinodavom, kaip tapti komandą. Dabar jie tokie... Nenori būti išskirtiniai, bet po to ir nežino, kaip komandai žais, kaip kas, tokie, nu, tokia karta kažkokia. Jūs tos telefonus sulindė. Jo, kažkokia karta. Karta gaunasi truputėlį. Matau, jau žiūri laikrodį. Jo, truputėlį, laikas jau. Gerai, Jonai, tai ką žinau, tiek dar čia tų klausimų. Koks čia dar pats esminis? Žurnalistai labai yra užknisę gyvenime tave. Na, iš tik, mane užknisa ne žurnalistai, bet žurnalistai tie, kurie nesupranta, ko jie ateina. Kaip ten daviau tą pavyzdį moterį. Kuri pradėjo klausinėti ir sakau, ponia, jūs žinote iš viso, kur jūs čia atvažiavo? O koks tavo vardas, sako? Nu, tai sakau, žiūrėjau, o kodėl tu vėluoji į rinktinę stovyklą? Sakau, todėl, kad man čempionatas vakar baigėsi. O tai kodėl tu neišvažiavai anksčiau iš čempionato? Stoviu, sakau, nu gerai, neturiu aš ją, tai va tokie taip, nervuoja. Taip, tokie tikrai, kurie
Ne savo srities profesionalai tikrai sunku kalbėti ir ačiū Dievui dabar atsirado tų tikrai krepšinio profesionalų. Tikrai. Tikrai atsirado vat, ir Urbonas, ir Pakienas, ir Tiškevičius, kaip dabar sako vestuvių vedėjas dabar. Nu jo, bet Karolis tikrai, labai, Karolis fainas, tikrai fainas. Žino ten tų dalykų apie krepšinį ir masto ir taip toliau atsirado, tai va su jais padiskutuoti, pabendrauti yra vienas malonumas. Nes aš matau, kad tu, aišku, gal ir metai, gal tai, kad jau nebežaidina šiek tiek atsakomybė. Bet pasikeitęs esi, tu žymiai daugiau kalbi ir atviriau kalbi negu. Aš visą laiką su profesionalais visą laiką kalbėdavau, tik tais tie mes sudėjus. Atsimenu aš tave haliai sėdinti po, na, aišku, po rungtynių kitos nuotaikos. Ne, tai, žinai, kai ateina po, ne tai, kad ateini po, ta, va, čia va, kai būdavo haliai, tai va, mes grįžtam į tuos laikus, kai visi norėjo intrigų. Ten buvo LT žurnalas, geltonieji puslapiai, tik tais visi kažką ne tą pasakysi kažką ar ten, ir iš karto jau antraštės ir taip toliau. Tai po to sakai, ką man čia iš viso su jais kalbėti? Nes jie vis tiek parašys, ką jie norės. Tai paprasčiausiai, va, ateini taip, ne, pasakai kokią nesąmonę ir nueini, net nekreipi dėmesio. O dabar, diskutuojant su va, tais va, žmonėm, per tuos podcastus, tai tikrai vienas malonumas, nes matai, kiek žmonės žino. Taip ir matom Kleizą jau dabar. Taip, irgi, ne, kuri, tai, kaip kalba. Tai todėl, kad mum ir įdomu su jais. Bet iš jį vadinasi paaugo žurnalistika. Taip, iš krepšinio pusės tikrai taip, ten aš apie kitą žurnalistiką nežinau. Ne, tai mes kalbam apie krepšinio. Taip, ja, krepšinio žurnalistika tikrai paaugo. Tikrai. Nes man labai įdomu ir man labai smagu, ir aš visada labai pasigesdau at krepšininkų kalbančių, na, nes tarsi visą kažkokia baimė, čia tą įžeisiu, čia tą pasakysiu, čia nu, toksai uždarumas buvo labai krepšinio bendruomenės. Ką iš dalies galima suprasti, o kitą priežastį tu labai aiškiai paaiškinai. Kai tiesiog... Ne, tikrai čia tas įžeidimas, tai irgi, kaip sakau, tu gali žeisti žmogų, jeigu pasakai neteisybę arba meluoji. O aš, pavyzdžiui, sakykime, už teisybę niekada nepikau ir gali tam nu, sekundę tą katas, ne, nu, bet jo, yra, nu, jo gal ir jo, žinai. Bet jeigu tu ten atsisėdės, skėdi ir meluoji ir taip toliau apie kažkokią situaciją arba kažką, tada, nu, tai aišku, įsižeis. Tai, kai to jau dabar žurnalistai stengiasi nedaryti ir tikrai vat, bendraujam ir su Pakienu, ir su Urbonu, ir su Tiškevičiumi, ir mes su jais bendraujam, ir jie gauna iš mūsų ir apie klubą informacijos, apie kažką gauna informacijos, bet ten 5% išeina į viešumą su generuota pati pagrindinė mintis, kas atsitiko, o ne ten tas sakė, man tas tą, ten galbūt tą, anksčiau taigi būdavo, man tas sakė tą, ten Kalnietis sakė tą, kaip tu Jonai galvoji, ar jisai apie tave gerai pasakė ar ne, nu ir tas, nu, ir kurie, ir jo, tas intrigas bando kur, tai čia, va, todėl mes ir nebendraudom su jais. Dabar aš manau, šitą Šarui reikia dar gerokai padėkoti irgi, nes Šaras labai apskritai apie krepšinį išplėtė suvokimą su spaudos konferencijomis ir aiškinimais, kas ir kaip, ne, bendras ir galiu tokį. Ja. Krepšinis yra velniškai įdomus mokslas. Ir, oi, tikrai taip. Ir labai, labai tau ačiū, kad padėjai šiek tiek iš arčiau dar prisiliesi. Aš tikrai tikiuosi, kad ne paskutinį kartą. Nu, bandysim gal. Nes turi bėgti, bet su taim tai vienas, aš pats nepastebėjau, kaip ta valanda virš prabėgo, iš tikrųjų. O klausimų dar liko aibė. Ačiū labai, Jonai. Ačiū. Dėkui žiūrėjusiems. Iki.